Na, o dabar didžiai gerbiamoji publika, šiek tiek pakeiskime mūsų šventiško laivo kursą. Judėkime link meilės, link ilgesio. Galų gale link tų barokinių debesų virš Vilniaus. Scenoje liaudės instrumentų ansamblis Vaivora. Vadovė Lina Naikelienė, pirmosios kanklės. Aistė Bružaitė, antrosios kanklės. Aušrelė Juškevičienė, bosinės kanklės. Algirdas Jedemski, birbinė. Eugenijus Čiplys, birbinė. Na ir kasgi geriau apie meilę pasakys, jeigu ne Audronė Žigaitytė, jos barkarolė.